mokytojas labai yra formulės fan. Dabar žiūri kvalifikaciją šiandien. Jo, man labai įdomu kvalifikacija ir visiškai neįdomu VRC. Bet niekam neįdomu VRC. Tau įdomu VRC? Nu, aš nueinu pasižiūrėti, kaip ne top driveriai važiuoja, kaip R5 ir Junior VRC važiuoja. Nu, o formuliai viską mes žinom. Ir tu viską žinai formuliai. Tai dėl to, kad serialas yra. Žodžiu, dabar mes laukiam starto, liko kiam 3 minutės. Jau ir stresas praėjo, jau ir atsibos spėjo. Žodžiu, šiandien du greičio ruožai, miestiniai, patys mėgstamiausi, o rytoj nuo ryto jau žvyras, jau ten nebesvarbu. Svarbu šiandien gerai suvažiuoti. Labai, labai aukšti bortai vietomis. Gerai? Atkreip dėmesį. Tai va. Tai va, laukiam, sėdėm ir atsibolo. Dabar mechanikai apšildė variklį ir greičių dėžę, va taip sukdami ore ratus. Dėl to, kad greičio ruožas miestinis yra čia per 15 metrų ir tiesiog neturėtume vietos, kur padaryti. Tai šiaip dažnai šitą dalyką daro gerom rimtom sportiniam mašinom, tai čia būtina, nes kitaip šalti tie visi tepalai, greičių dėžės krumpliai ir taip toliau ją gali nukentėti labai greitai. Jeigu gaus greitai, steigia tokią apkrovą. Pagaliau. Iš pirmo karto, ne? Nu, jo. Iš karto. Nėr pasaulyje teisybės. Čia yra profesionalus asiuvinys, kuris kainuoja brangiai, būtent raliui. Čia yra įdėklas, kuris irgi yra profesionalus ir kainuoja brangiai ir yra būtent raliui. Ir va. Netelpa. Tai apie ką mes galim kalbėti? Per tą spiruoklę netelpa? Jo. Telpa. Telpa. Čia buvo tušinukas įdėtas. Tai apie ką mes galim kalbėti? Gerai, šitą reikia iškirpti. Blupė, tikrai nereikia. Kada mes važiuosim, kodėl čia tiek daug dėmesio? Jūs tai reikia skubėti jau. Kur mano akiniai nusnaudė? Dalykai. Pirma, susirašėm greičio ruožus. Antra, pravažiavom sėkmingai miestinį greičio ruožą. Du kartus, baigiu klaidų. Ir trečia, labai graži šviesa, krenta saulė, taip reikia būtinai padaryti video. Teisingai? Nežinau, ar pirmus du reikia sakyti. Atrodo, būtų užtekti. Nu jo. Taip va, padarom video. Kad. Greičio ruožus pravažiavom. Vidutiniškai labai. Bet daug kas prisidirbo per šitus du greičio ruožus. Tai manau, kad galėjom prisidirbti, tai jau geriau pravažiavom taip vidutiniškai. Pasitikrinam, dabar kartuosim šitus greičio ruožus. Sėdam prie kompo, įsitraukiam kortą, sustvarkam stenogramą,
Ir, nu, jau antrų kartų drąsiau, bus netaip rizikinga spausti. Bet klaidų scenogramai buvo, dėl to mes turim filmuotą medžiagą įstaisyti. Demonstruoju. Čia yra taip. Taip. Šitas netinka. Visiems net tos spaudinės. Tutorialas. Prašau. Ofisas. Office on wheels. Ką dažniausiai tikrinat prieš, kai grįžta automobilis į serviso zoną? Pirmiausiai turi ant ratų grįžti, nes kitaip nedavažiuos iki serviso, o daugiau tai tokie standartiniai darbai kaip važiuoklės patikra. Tai yra klipinami ratai, žiūrim ar neišklipę kažkokie tais guoliai, šarnyrai. Po to, aišku, amortizatorius. Iškart matosi, ar tai yra kažkoks pažeidimas. Daugiau tai, tepalai, stabdžių skystis, daugiau viskas. Važiuoklės geometrija svarbiausiai vietoj būtų. Daugiau šito mašinam nelabai kas genda, nebent tik tai, jeigu kažkur atsitrenki, tai stogas sulinksta. Mes nesam finišavę elektrėną, jak. Kai? Kada? Su žaliu BMW vožėm, su kompaktu finišavom, bet buvom sugedę ir pagal rally 2. Praeitais metais nevažiavom, šiais metais finišavom, ant podium. Ačiū labai. Bet sunku. Daug ką išdaužėm. Kiek iškrito visi, ne? Kiek išdaužė, taip stipriai mažina, ne kad su šiaip... Perlengia ten tebemui, perlengsi su tokie jau ten lūžinos užmestė ant priekabų. Vadėl sakė, ketvirtam dabar 8 stokai buvo. Ketvirtam? Ketvirtas trikį yra. Ketvirtas yra trikį. Finišavom elektrėnų ralį. Mūsų žiniuo mes finišavom elektrėnų ralį pirmą kartą, kas labai džiugina. Ir dar finišavom pirmi savo grupiai, pirmi Atlantis Gaming Cup ir ketvirti 2 VD. Jo, ir pasitėm Rožė sakė Hebro, kad geriausiai pašokom. Kas yra dar svarbiau negu laimėti šitą ralį. Labai džiugina, labai smagu. Labai džiugina. Jo, dabar laukiam dovanojimų, pasimsim taurių. Yra tokia palapinė, kur visko bus daug skanaus. Nealkoholinio alaus ir po cigariuką. Džiaukit. Aš nežinau dar kaip čia man džiaugtis, žinai. Dar emocijai per daug, ne? Dar nesupratau. Cigariuko nereikia. Neprofesionalu. Gerai. Tai va, o apdovanojimai tai turite nuliūdinti 9 valandą. Rimtai? Taip. 9 valandą bus Lady Go apdovanojimas, tada bus koncertas, tada mūsų apdovanojimai. Nu jo, ilgai užtruks. Pusė 11. Gerai, tai iki tada. Čiau. Iki. Nu ką, chebrytė, baigęs ralis. Esam laimėtojai šiandien. Gavom dar ir junior įskaitos taurę, kaip jaunasis lenktynininkas. Ir tai va, dabar stoviu čia prie golfų, nes jau naktis atėjo ir nėra apšvietimo. Titas rengiasi, nes turi atiduoti man savo kostiumus,
nes jie pas mane turi būti visada. Jūs taip. Bagažiniai vietos nėra nuo dovanų, teko atversti saloną. Jūs taip. Ir titas jau persirengė. Taip. Problemų yra. Gali būti, kad aš pamiršau batus savo. Tai man šiandien reikės basom grįžti namo. Ne, pirmas kartas.